Sveiki, bičiuliai, ką šiandien turim lengvą podcastą, viskas apsaugos yra, kaip priklauso. Per Artūrą sujungta, čiki piki, švietimas, mano apšvietimas, America style, kumpiukas, nojaus kaukolė, žodžiu, kaip priklauso viskas. Dabar mes eisim pabazarint, su jumis susitiksim už poros valandėlį, ok? Peace. Viskas. Deividą išlydėjau. Taip turėjom. Kiek ten sakė? Apie valandą 15 ar valandą 20 laiko tokį pokalbėlį, podcastą. Ir jisai kris kitos savaitės viduryje. Pas į kanale. Tai pridėsiu apačiai nuorodą, kur galite rasti jo kanalą. Čia buvo fainai pasišnekėti, nes apskritai dabar per karantiną nelabai turiu ir sąlygų ir galimybių su kažkom pabendrauti, o dabar tai va, saugiai viską su skafandrais padiskutavo įvairių temų. Tikiuosi ir jums bus įdomu. O dabar aš matau, dar turiu darbelį nusimatęs. Šiandien sekmanis, tai reikia susikoncentruoti ir pasidaryti visus. Nes ir tojau darbo dieną, pirmanis ir rytoj jau vežu savo aprangą siuvinėti spaudai ir siuvinėti logotipus ir viską. Nes nereiks nausti ir gal rytoj arba poryt bandysiu tada jau pirkti bilietus į Čilę. Žodžiu, dienų bėgiai išsiaiškinsim, kada tiksliai palieku Lietuvą. Čia beveik mano visa medicina, kuri liko nuo Dunojaus. Net kai kas papelyje. Jo. Tai reikia truputį atsinaujinti, susižiūrėti, ko reikia, ko nereikia. Peroksidas, tą vis kartais panaudoju kokiai žvaizdai. Vieną iš savo darbų ant lentos susirašiau mediciną, kad viskas susirinkt tinkamu ir ne per daug į Čilę. Taip pat turiu receptą antibiotikam, tai nusipirksiu antibiotikų, nusipirksiu ten irgi receptinį, turiu receptą nuo skausmo dėl viso pikto. Jeigu dantis kas nors gal pradėtų gesti, ar susižeisčiau kažkur, nu žodžiu, šitie dalykai. Va, po pusės metų, kompyt pleistrai, visi sumedėję, sukėtėję, nežinau, ar jie čia nais drėgmės gavo, ar kas, bet žodžiu, išmetimui. Tai va, taip kas metus laiko ir atsinaujini mediciną, nes kažkas supelyja nuo drėgmės, kažkas sugenda, kažką užspaudė, suspaudė. Šiandien šitą lenzę perdėjau ant savo XT3, o nuo XT3 uždėjau objektyvą ant šito. Žodžiu, dabar su mano lenzė F4 16-80, bet truputį tamsesnė lenzė. Bet aš vakar ko nepastebėjau, tai buvo tenais dar stabilizavimo nustatymo I, bis plus kažkoksai dar žodžiu ir gaunasi, kad šitas vaizdas yra 1.1, truputį kropas, truputį apkarpo vaizdą, bet turėtų būti dar stabilesnis negu vakar. Tai einam į parduotuvę, pasižiūrėsim kaip šeikina kamera, kol vaikštau. Nu va, čia yra turbūt maksimaliausias stabilumas su šita kamera, jau stabiliau nelabai bus. Manau, nėra labai blogai. Aišku, gaila, kad truputį apkropino vaizdą. Bet dažniausiai taip ir būna, kai ne full frame'as. Jo, tai šiandien susirinksiu mediciną savo kelionį. Aišku, ten daug nereikia. Pleistrai, vaistai nuo viduriavimo, vaistai nuo skausmo, antibiotikai, vazelinas, pincetai, bintas, jodas, peroksidas, kompyt pleistrai. Nu ir užtenka. Nes daugiau, tai nežinau, kažko reikia. Manau užteks. Nes tiek vis tiek nepasimsi medicinos, kad ten savi išsigelbėtum nuo gyvybės. Tai tiesiog profilaktiškai, ko gali prireikti nusibrozdinus. Galiu mano kojines išvirti. Uskišė smarvė.
Kvepia tos kuinės. Kvepia. Žinai, kas kvepia pas tave? Gal nebent mašinoje glūtė. Aš neturiu glūtės kelmę. Tai vadinas, niekas tai nekvepia. Jums yra buvo, kad dėl kažkokios jūsų veiklos jums kristų svoris. Nes man tai jau svoris krenta, nežinau, metai laiko. Aišku, buvo ir drastiškų momentų. Pavyzdžiui, univero baigimas. Turėsime diplominis, dar kažkokie vieni kiti dalykai, egzaminai, kur daug suintensyvinė visą dėmesį mokslą ir tada nei sportas, nei mytyba neberūpi ir tada krenta svoris. Tai jaučiu jums taip yra buvę, bet man visas šitas laikotarpis, vloginimo laikotarpis, tai yra jau rytoj bus vasario pirmoji. Tai vadinasi, būsiu pilnai provloginęs 19 mėnesių, daugiau negu pusantrų metų. Ir tas liūdniausia, kad vloginimas kiekvieną dieną iš dalies yra kirvis mano fiziniam sudėjimui, nes kažkaip jau tada nebesusifokusuoji į sportą, nesusifokusuoji į mytybą ir paleidi tuos dalykus. Ir aš niekaip nesugebu jų susigražinti. Verda vanduo. Tai link ko lenkiu. Turbūt, kad vis tiek pas mane gyvenime ateistas momentas, tas etapas, kada sustabdysiu daily vloginimą vien dėl savo noro grįžti savo fizinę formą. Tokia, kokia buvo prieš 2 metus, ar tai prieš 3 metus. Jo, buvo gera fizinė forma. Dabar aš išsukūdęs, sąlyginai išsekęs, tikiuosi čiliai atsigausiu, bet to pilno atsigavimo, to pilno grįžimo į fizinę formą, nu jo nėra. Vloginimas numuša tą dalyką. Aišku, numuša ir karantinas. Turbūt kaip ir daugeliai. Tiesiog daugeliui svoris turbūt gal auga per karantiną, nežinau. Mano atveju krenta jisai. Gal nėra taip labai blogai. Geriau būtų truputį kudesniam negu storam. Bet vis tiek nesijaučiu patenkintas, visus rūbus išaugo, viskas, tarpsime, nukarė, visi rūbai išaukti, tarpsime, per dideli. Tai kai jau nebepavyks, arba jau kai pats nuspręsiu vlogo apimti ir kiekį mažinti, tada stengsiuos tikrai susinteresuoti ir susifokusuoti į savo svorį, savijautą, į masę, į mytybą. Kurie šiuo metu šitie dalykai visiškai išgaravę. Aš dabar 2 kartus per dieną valgau. Žiauri mažai, kai būdavo 4-5 kartai ir dabar tiesiog man taip nelabai suvokiama. Aišku, gal kažkam atrodo juokinga, tavęs mes stabdyti vloginimą dėl, nežinau, dėl kažkokio fizinio įvaizdžio, nežinau, kaip gali vardinti, bet iš tiesų aš jaučiu, kad, tavęs mes, dar kokie vieni metai nelabai man bus ištempiami, kalbant apie mano neprotinės galimybės, bet fizinės, tavęs mes, jeigu, kadangi aš planuoju toliau tęsti keliones, ir stiprinti jas, ir didinti, tai vadinasi ir krūvis organizmui teks didesnis. Ir dabar koks aš esu, aš tikrai nesijaučiu pilnai pasiruošęs ten kokiai rimtai dviračių kelionį. Ugnikalniam viskas bus gerai, bet va tai va, kažkur stipriai minti, daug minti dviračių, tarkim aš dabar šiuo metu nebūčiau pasiruošęs jaučiu. Ir man tiesiog natūraliai reikia stiprinti savo kūną ir
to bus kaina, kad biškiai teks mažinti vlogų. Bet tai čia, ta prasme, iki vasaros viskas dar bus the same, bet antroji pusė metų, tai reikės kažkaip viską susidėlioti, kad turėčiau ir laiko, ir galimybių, ir būčiau jau pilnai susifokusavęs ne į vloginimą, o į fizinį pasirengimą, į mitybą. Nes va būtent dabar, va pusantrų metų, aš visą kame buvau susifokusavęs į vloginimą. Na, žinot, aš nesu moteris, man daryti keletą skirtingų dalykų nėra lengva. Tai šiuo atžvilgiu vlogas, vloginimas labai mane nukreipė tik tais vieną kryptim, o va. Tokie dalykai pasimiršta, nebėra jiems laiko, nebėra ir noro didelio, bet jau tik, kad be šito dalyko, nuo rimtų kelionių bus vis sunkiau įgyvendinti, taip kad reikės rimtai sėst ant sporto ateity. Bet tai man irgi malonumas. Viskas čia su to gerai. Vlogelis sumontuotas, dabar ką nagrinėjus ir darau, tai tyrinėjus savo Garminą InReach Mini. Tai čia bus mano SOS pagalba ekstra atveju, jeigu kažkur išstriksiu Čilėje. Plačiu apie šitą daikčiuką, tai čia realiai yra SOS, yra navigacija, nu šiaip gan nekokia navigacija, yra žinutės. Ir yra tavo lokacijos sėkimas ir perdavimas į žemėlapį ir dalinimasis su visais. Bet yra tam tikros išlygos, kad jį galėtum naudoti, visų pirma, tau neužtenka jo nusipirkti. Tu turi taip pat aktyvuoti vieną iš trijų planų. Kiekvienas planas turi savo bonusus ir, nu, vieni šustresni, kiti brangesni, kiti dalykai. Ir yra safety, recreation ir expedition planai, SOS žinutės nelimituotos, SMS žinutės tekst 10-40 ir nelimituota. Čia kalbame per vieną mėnesį, kiek tu tą gali padaryti. Present messages, tai yra tavo paties sukurtos žinutės, jei neklystu, tu gali 3 žinutės sukurti, gal ir daugiau, kurias tu tiesiog išsiunti šabloniškai. Trekinimas, tai tavo lokacija išsiunčia kaip dažnai į žemėlapį, tai tas expedition tarkim kas 2 minutės, šitie kas 10 minučių. Tracking pointai, safety plane, vienas pointas kas 10 minučių nuskaičiuoja $10. Čianais jau nebeskaičiuojama. Location request, irgi čia savi niuansai, orus gali pranešti. Premium orai, tačiau po $1 kainuoja vieną, ta prasme, gauti orų notificationą. Ir planų kainos yra štai va tokios. Yra annual, tai toksai kaip kontraktas ir kaip, nežinau, abonentas, bet kada gali nusitraukti. Tai 11, 25 ir 50 beveik dolerių kiekvieną mėnesį. Taip pat yra 35 eurai kaina pirminiam nuskaitimui. Tai žodžiu, tu susimoki 35 eurus už tą pirmą charge, tipo pirmasis tavo pirmoji aktyvacija, ir tada jau tu pradedi mokėti po 25 ar kaip tu pats nusprendi. Ir taip pat, jeigu tarkim tu viršijai žinučių skaičių per mėnesį 40, kaip čia rašo, tai kiekvieną paskui žinutė simboliai, taip pat 160 simbolių, kainuoja $50. Tai bendrai susumavus, pražiūrėjau čionais YouTube'o, kur žmogus labai aiškiai ir detaliai apžvelgė visas kainas, planus, ką verta pirkti, ko neverta pirkti. Tai aš likau su bendra ta mintim, kad man turbūt recreation būtų optimaliausias planas metam laiko. Tai metam, tai kiekvieną mėnesį po $25
nuskaičiuos man. Tai dar neužsakiau, dabar nuėjau į Garmino puslapį. Tai visų pirma, tu prisiregistruoji, surašai savo info, surašai papildomus kontaktus. Jeigu tu išsikviestum SOS pagalbą, kam dar išsiųstų žinutės apie tave, paskui pasirinki planą, paskui žodžiu dar čianais SOS, bendra informacija ir dabar bus apmokėjimas. Tai vien šitą turėdamas gali va pririšti du žmonės, jeigu jau spausi SOS žinutę, kad tie žmonės gaus taip pat informaciją, kad tau kažkas įvyko. Na ir taip pat, kai tu paspaudi SOS mygtuką, šitas signalas įsisiunčia į artimiausią punktą, štabą, žodžiu, nesvarbu, kokiam pasaulio krašte esi, jisai reaguos į artimiausią patį. Mes panašų dalyką turėjome Namibijoje, Afrikoje. Ir tada jie jau reaguoja, jie su tavim sukontaktuoja, turbūt per šitą irgi device'ą. Ir arba net, nu, jeigu jau nelabai išeina sukontaktuoti, tiesiog siunčia pagalbą pagal tavo koordinatės, kokias šitas išsiuntė. Žinoma, jeigu netyčia paspaustum, galima jį ir deaktyvuoti tenais. Yra mygtukų kombinacija palaikyti ir tada išjungia SOS. Tai va tokie dalykai, kurie nu einant į kalnus, manyčiau, labai svarbus. Nes tu niekad nežinai, kada, kur gali užstrikti, kas tau gali atsitikti ir neduok dieve gyvybės ir mirties klausimas. Tai ar už gyvybės ir mirties klausimą verta mokėti $25 kiekvieną mėnesį? Manau taip. Manau taip, plus aš dar nusimatęs, sakiau, vasarą kelionių, tai man visai gerai pasitarnaus šitas daikčiukas ir vasarą, todėl man apsimoka imti būtent planą, o ne tą freedom, kur gali bet kada nusitraukti, aišku, kaina didesnė, bet tas vyrukas pasakė, kad jeigu tu, pavyzdžiui, mažiau negu 4 mėnesius per metus nenaudosi, tai tada nelabai apsimoka imti kontrakto, bet aš pasiskaičiavau, kad aš net man 4 mėnesių nesigaus, aš daugiau naudosiu. Ta prasme, gausis gal tik tais kokie 2 mėnesiai nenaudojimo šito daikčiuko. Tai finale man vis tiek apsimoka imti kontraktą. Pagalvojau, tas kem žinučių visai neblogai skamba, blogiausiu atveju susimokai po 5 centų už žinutę. Nes tu suriši savo telefoną su šitu ir jau nesvarbu, kuriam tu pasaulio vietoj, tiesiog išsinti žinutę, šito pagalba ir žinutė nueina asmeniui. Ir taip pat asmuo, nesvarbu, kad ir iš mano kambario, iš Kauno, iš nesvarbu kokio miesto, jis taip pat gali atrašyti man ir aš gausiu žinutę. Tai žodžiu, bendravimas abipusis su šituo Garmin InReach veikia. Dabar susimokam. Tai va, navigacija sutvarkyta, vaistai done. Daugiau nežinau, čia reikia man kažko, turiu nuskausmo, turiu antibiotikų, turiu gerųjų bakterijų, jeigu gers antibiotikų, turiu kompyt, to tai neimsiu. Čia šiaip va, nuo viduriavimo, tokie pleistriukai visokiausi, nuo gerklės, peroksidas toks papuvęs, bet geras, dintuko, lūpom suskildinėjusiam. Nuo apsišykimo, čia svarbiausia šiaip šitos tabletės. Nu ir viskas. Skilti galiu išbraukti medicinos iš lentos. Šitą susikrausiu. Aišku, tikiuosi nei navigacijosos, nei medicinos nereikės panaudoti kelioniai, bet niekad nežinai. Niekad nežinai, tai geriau apsidrausti. Turiu tomenį, kad būsiu Pietų Amerikoje. Kitą savaitę reikės dar tą Garminą pabandyti prasitestuoti su to žemėlapiu, su tom žinutėm. Dabar jau biškį tingiu, kad viską prieš kelionį išsiaiškinti, kad veiktų ir nepavestų. Ko vienintelio nereikia testuoti, tai čia mes irgi rašo, tai netestuokite SOS mygtuko. Nes bus vis tiek į jį reaguojama ir jeigu
prigaus, kad čia tiesiog buvo kažkoks bairis ar testas, tai žodžiu, bus mokestis už užtyčinį iškvietimą sos, kai nereikėjo sos, tai su šituo atsargiai mygtuku. Lėkiu ilsėtis, nors ne, dar lėkiu prie foskio padirbėt, gerams vakaro, ačiū, kad prenumeruojat ir susimatysime ir to, bičiuliai. Čiau, darbingos savaitės.